kad žuvytė yra paruošta dažymai. Atrodo va taip, va. Vai kažkiek švietimą patvarkysim, kad matytis geriau. Tai va, žuvytė atrodo taip. O ką pradžiai pradėsim dažyti su balta spalva pradėsim dažyti. Dedam ir dažam, bet pilvą paliksim baltą. Tokį, kad ant pačią galą galėtumėm, čia turiuomenį jau šiandien tikriausiai net nepasakiau, ką darysim, kokią žuvį dažysim, tai turiuomenį bus ešerys. Ešerys, bet jis tokia bus filmukinė tipo, tai turiuomenį ne visai tikroviškas. Tai bandysim, tai dabar daug mums reikia dažyti. Visą jį tokia šviesiai žalia. Panašaus, va. Pilvą paliekam, kaip sakiau, baltą. Tam, kad ešerė, iš tikrųjų, jeigu ir pasižiūrėtum ešerė, pilvas ir yra toksai kaip paltas panašiai. Tai dabar kitas spalva bus tamsiai žalia. Tamsiai žalia nuspalvinsim nugarą visą. Ai ne, čia dabar žiūriu į tą tuotkitą ešerį, kur darau, tai pilvas bus ne baltas, o oranžinis. Bet baltą pradėjom tam, kad kaip su aerografu darai, tai tos spalvos labai reikim prie baltos negu, sakykime, ant tos medžiai spalvos su žaliu varyti, galėsim daryti galvą, tikriausiai, kol nusidarys normaliai. Užsimaišėm tamsiai žaliuos, dabar bandysim. Va, nugara tamsiai žalia, pilvas šviesiai žalis. Ką judam toliau. Va, užsimaišėm oranžinės spalvikės, biškim darysim pilvą. Savaišim. Ačiū biškiu praleidau. Tokia žvaigė mano išėrys. Kada darysim, tai uždėsim tinklelį ir nupurikšim, padarysim tokių žvynų efektą. Ir tada akis liks padaryti ir nudažyti. Tai yra su epoksiniais klijais ištepti. Bus baigta. Kartu reikia padaryta. Dabar bandysim padaryti akis. Su tokio dalyko. Patepsime dažų kažkur toje. Tokį patį lašelį į vidurį juodą ir bus grinai kaip tikros akis. Žuvies, juodos biškį irgi. Taip pat. Dėsim juodą taškelį į vidurį. Galika užtėti epoksinį klijų, apsauginis sluoksnį ir viskas. Kava nutėpiam su epoksidiniais klijais visą žuvį. Atrodo, kad tarpelių nieko nepalikau. Va, baigta mūsų žuvėlė. Na, nebesugalbu kaip vadinsiu, bet visai šitą gražiai atrodo. Tai, sakykime, ešerys čia. Visai panašus. Jis animacinis. Ir baigiam šitą mūsų projektą, ešeriuką. Iš tikrųjų bandžiau vandenį, bonelį, kaip dirbi iš tikrųjų va taip gražiai, kaip tikra žuvytė. Išbandyta negaliu, nes ledai visur ant tvenkinių. Aišku, labai tikiuosi, kad greit atšils ir galėsim pagauti žuvenių. Tai ačiū labai, kad žiūrėjot RybokasTV seriją ir laukiam kitų serijų.